Nu, tai va, man reikia daryti. Bet pavadyk, jie galima mažiau kabinti. Ir pati skaičiuotis. Bet pamandyk, jie galima leisti rankas. Man čia atrodo daugiau psichologinį, žinai. Nes tu parašai, tu rankų beveik nesilaikai. Neskubė. Vienodai, kad sąnariai būtų. Ir vienodai pakilimas. Kiek galima mažiau laikyti? Skauda. Dovin. Ką? Kiek jau?
Ne, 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 Kokias 20 bus gal? tris padaryk, užteik. Ne, tai daugiau matau. Užteik. Čia bijau. Dad.